Labą dieną. Labą dieną. Indrė. O čia tai ir įdėsiu į video pasisveikinimą. Žodžiu, važiuojam šiandien į Ignaliną. Buvo sunku išsirinkti, kur važiuoti. Tokia mūsų norų sąraše yra Anykščiai dabar, bet mes kažkaip labai dvejojame jos važiuoti, nes nežinau net kodėl. Skanų kasnelį reikia pabaigai pasilikti. Šių metų pabaigai ir apskritai pabaigai. Nežinau. Nu, žodžiu, tai šiandien pasirinkom Ignaliną. Ir čia prieš įvažiuojant į Ignalinos rajono ribas, matosi ženklas, pamatėm, kad yra apžvalgos bokštas. Tai va, nusprendėm pirmiausiai į jį užsukti, nes apžvalgos bokštai visada būna faina. Tai jisai ant tokios kalvelės. Gaila nesimato jokio ežero, bet šiaip toks neaukštas palyginus, lengvai įveikėm. Bet toks, ką žinau. Keistos formos. Ne keistos, įdomios formos. Įdomios formos, bet šiaip fainas. Gerai. Rekomenduojam užsukti, jeigu važiuojat pro šalį. Atvykom jau į Ignaliną ir iš karto sustojom prie savivaldybės aikštės ir pirmas darbas įvertinti fontano vandenį. Jau geras ženklas, kad turi fontaną. Šiltas, nuo saulės sušilo. Fainai. Fontanai visada yra labai fainai. Priėjom prie Paplovinio ežero, ar ne? Ir čia stovi skulptūra, kaip čia pasakyti, Ignalinos vardo garbei. Jo, Ignalinos miesto vardo garbei. Ir pasak legendos, tai Ignalinos pavadinimas atsirado iš dviejų vardų, tai Ignas ir Lina. Ir legenda yra tokia, kad čionais kažkur gyveno kunigaikštis Budrys, turėjo 9 sūnus ir dukrą Liną. Ir kryžiuočiai užpuolė šitą kraštą, tai Budrys su savo sūnumis išjojo kariaut, o Liną paliko jau kaip valdovę prižiūrėti pilies. Ir jie negrįžo, tai jau kaip ir tapo valdovė. įsimylėjo belaisvį. Ir Lina įsimylėjo kryžiuočių belaisvį Igną. Ir jie vėliau susituokė. Žmonės labai smerkė šitą jų santuoką, nes kryžiuotis ir nedraugas. Perkūno dievas jų pagailėjo ir leido apsigyventi ežero dugne, Ilgio ežero dugne. Tai kurį laiką jie ten gyveno, žmonės girdėjo jų balsus gal, ar kaip ten yra? Raudas. Ir po kurio laiko tiesiog jau pradėjo įsistatytis šalia to Ilgio ežero miestas ir žmonės davė jiems pavadinimą, norėdami įprasminti jų meilę. Pavadino Ignaliną. Tai va, abiejų vardais. Dar sako, kad prie to ežerėlio šlaite teka upelis, šaltinėlis, skaidrus kaip ašara. Ir, kažkaip taip. Indrutė geriau istorijos moka pasakoti. Aš kaip tik nemoku. Bet žodžiu. Gerai, einam dabar per šitą ežerėlį. Tiltas yra, gal gražu. Bet kaip įdomu, čia Paplovio ežerėlis, bet jie nuskendė. Gyveno kitam ten Ilgio ežere, šalia yra. Bet matyt, gal jis kažkaip šalia, čia labiau ta vieta tokia tvarkyta, tai gal ir pastatė skulptūrą čia. Arčiau centro taip jau. Matyt.
Kokie įspūdžiai jūs turi? Man visai ežeriukas patiko, nes patiko tuom, kad jis neturi jokių ten veik parkų, jokių ten batutų. Tai toks ramybės yra. Kad čia visur ramybės, daug aš sakau, neatsimenu, kada tiek daug ramybės jaučiau. Bet neapleistas, toli gražu. Jo, toks jausmas, kad ramus, bet to pačiu ir žmonių yra. Tai va kažkaip tokie dviejopi įspūdžiai. Bet, teigiami, aišku, nes visi nori ramybės, bet ta ramybė prastai būna, kur jau žmonių mažai. O čia atrodo ir žmonių yra, jaučiasi ten, vaikai čia šokinėja į vandenį. Aptaškė mus. Mus aptaškė. Tada eini pro krepšinio aikšteles ten prie mokyklos, žaidžia krepšinį, žaidžia tenisą. Ir viskas sutvarkyta labai gražiai. Jo, bet sakau, ir tuo pačiu ir tokia ramybė jaučiasi. Tai, o tas fainai. Tūkstantis 946 metai tapo liūdesio metais. Tada prasidėjo vežimas į Sibirą. Mielagėnų padarė. Priėjom tokį įdomų aparatą. Pasukė ten tokį ratą, užkrauni bateriją ir tada gali pasiklausyti tremtinių istorijų išvežimo. Bet dar vienas dalykas toks įdomus, kurį abudu pagalvojom su Indrute, kad klausai ir jau kyla noras biškį praskipint kai kurias vietas, nes tiesiog įpratis iš tų visokių... Ilgai įžanga tokia apie nieką labai. Ir va to YouTube'o efektas, kur ten biškį pažiūri ir nori praskipint, tai va čia irgi tas pats klausai ir jau skipint noris. Reikia mažiau YouTube'o žiūrėti. Bet mano kanalą tai žiūrėkit. Tai atrodo, paikščiam visą Ignaliną, kiek ten radom lankytinų vietų. Šiaip atradau visai tokį įdomų tinklalapį, vadinasi trip.lt, tai ten sužymėtos, jei ne visos, tai didžioji dauguma lankytinų vietų kiekvieno miestelio, miesto, ir apskritai visos Lietuvos, nes ten iki mažiausio gali nueiti ir rasti kažką pažymėto. Tai pagal tą čionais daugiau mažiau taip apvaikščiam, dar atvažiavom čionais prie moksleivių vaikų stovyklą kažkokia ir čia stovi garvežys paliktas, tai irgi įdomu pažiūrėti. Ir dabar jau kaip ir viskas, jau ir važiuosim namo. Tai pabaigos žodis, kaip patiko Ignalina? Kaip prieš tai kalbėjom, įsivaizdavom, kad didesnis miestelis, bet kaip pavaikščiom, nėra jis labai mažas, gal tų žmonių ir nesimato, nėra jų daug, bet labai viskas sutvarkyta. Visi namai renovuoti, nei vieno gal kažkokio apleisto ir jaukus tokie. Toks jaukus man tikrai. Gal ir galėčiau gyventi. Ir aš dar, kai nebuvau Ignalinoje, tai kažkaip, esu tik tais Visagine šiek tiek buvęs. Tai Visaginas toks rusakalbiškas miestas. Tai kadangi čia netoli palyginus, nes tas sąsaja su Ignalinos atominė elektrinė ten ir visa kita, tai man kažkaip atrodė, kad ir Ignalinoje gali būti daug rusakalbių. Bet vaikštant negirdėjau nei vieno. Ir man labai jautėsi toks tautiškumas, ne tautiškumas, bet patriotiškumas, nes ir būtent, kur klausėm tos kalbos, tam
skydelėje, kur ten pasakė ratą, ten apie trėmimus, paskui ėjom, tai vienas namas ten buvo apkabintas tentais, atspausdinta partizanų nuotraukom ir ten rašė, kad partizanai ten name buvo kankinti. Tai va tas, va, kad šitam miestui svarbus va, tokie dalykai, tas patriotiškumas, tai man labai patiko irgi. Tai, va, tai visai kitaip atrodė man šitas miestas, bet va, kai atvykau, tai visai pasirodė kitaip negu tikėjausi, tai va, tas irgi labai fainai. Tai va, tai... Aš tai kažkodėl ir buvau susidarius kažkaip, nežinau, tokį vaizdinį, kad bus gražus, bet ir toks ir buvo, nenuvylė nei kiek. Tik jo, kažkaip įsivaizduoju didesnis, nes kažkaip prieš tai Ignalina visą girdėta, galvoju, didelis Salygina. Aš galvoju, kad bus ten koks vos ne kaip Utena, kažkas tokio, toks vos ne kaip apskrities centras tokio dydžio, bet... Ne apskrities, žinom, kad ne, bet... Jo, bet aš sakau, tokio dydžio maždaug įsivaizdavau, bet jo, taip, gerokai mažesnis negu kad atrodė, bet fainas, taip. Tikrai labai maloniai nustebino, labai patiko. Tai va, gerai, dabar šiek tiek užkandam ir šaunam namo.